plačiai. Pirmas dalykas - geriau išsakyti negu laikyti, nes kai tu už savyje, nu žinot, kaip, nežinau, netyčia atsikandai nuodų. Nuodų. Jos laikyti burnoje ir išspjauti. Tai va, išspjauti. Taip pat negatyvas, jisai, nu, reikia geriau jį išleisti. Tai va, geriau ten nusikeikti, sakykime. Tai yra pirmas toks paprastas. Jeigu jums nepatinka, pasakykite. Jeigu patinka, pasakykite. Taip yra. Tuo, kad tai mumise verda, paskui taip toliau. Toliau reikia sakyti, mes tam ir esame. Tai be abejo reikia kontroliuoti tai, kad nežalot kitų žmonių. Toliau antras punktas svarbus. Ką mes nešiojame tam? Aš dariau tokį tyrimą ir jūs galite irgi įsiaiškinti, pavyzdžiui, vat, gyvūnų dresiravimas. Ir mums atrodo, kad gyvūnai supranta žodžius. Ne, jie nesupranta. Dabar kas turit šuniukus ir kurie jūs klauso, pavyzdžiui, ateik čia, sėdėt, gulėt, ne? Dabar sėdėt, gulėt, ateikit ir padarykite tokį dalyką. Pasakykite, nu, pavyzdžiui, vietoj gulėt padukas, bet pasakykite taip, kad turėdami omenyje, kad jūs norėtumėt, kad jis atsisėstų. Tai yra, ne sėdėti, o padukas. Intonacija, energija ir mintys. Ir pamatysite, kad jis atsisės. Ir jūs galite sakyti, tušinukas, kompiuteris, telefonas. Nesvarbu. Tuo, kad viskas yra energija, tas, kas nematoma. Pat žodžio reikšmė tai yra tik tai ta, kurią mes į jį sudedam. Todėl tas keiksmažodis tada pavirsta tokį neaišku kokį. Ne? Neaišku kokį. Ką tu sudedi tame, ką tu ten jame matai, ką tu sukūri, koks tai fantomas, kokia tai energija. Ir tai nuneša. Tai jeigu aš ten siunčiu kažką po velnių, ar ten, kad tu ten numirtum, ar padviestum, taip toliau, ir iš tikrųjų aš noriu to, tai ne šiaip koks mažodis. Bet jeigu sakai, aš šūdas ten ar ką nors, nu, blogai, faktas blogai, nereikia taip sakyti. Bet geriau tą emociją išreikšti, gaudyti ją, kontroliuoti ir po truputukai dings tie mindaugai ir 5-10%. O faktas, kad nu, kaip gali įtakoti mūsų gerąją pusę, blogiai dalykai. Todėl geras klausimas, good.